Tarptautinė bendrovė L'Oreal siūlo Lietuvos studentams žaisti verslo žaidimą Strat. Prie šio žaidimo gali prisijungti bet kuris Lietuvos studentas. Tai komandinis žaidimas. Suburkite 3 asmenų grupę ir iki sausio 17 dienos susiregistruokite į Strat internetiniame puslapyje. Viskas, ką jums reikia atsiminti, tai žaidimas Strat. Pagrindinis prizas kelionė į Paryžių 10 000 eurų ir unikali galimybė įsidarbinti bendrovėje L'Oreal. L'Oreal globali strategija yra priimti studentus į darbą iškart po jų studijų universitete. Aš taip pat buvau priimta į L'Oreal iškart po savo studijų universitete ir studijų metu turėjau progą sudalyvauti verslo simuliacijų žaidime į Strat ir tai man padėjo pritaikyti savo teorinės žinias praktikoje bei susipažinti su grožio pasauliu, taip pat ir su L'Oreal. Studentai turi galimybę pritaikyti teorinės žinias smagiame žaidime ir susirinkti su tūkstančiai studentų iš viso pasaulio. Mes esame verslo universitetas, todėl šio strateginio verslo žaidimo atsiradimas yra puikiai proga studentams išnaudoti teorinius modelius praktikoje. Suburk komandą, užsiregistruok iki sausio 17 dienos, žaisk Strat, laimėk 10 000 eurų ir gauk darbą bendrovėje L'Oreal.